Vincas Mykolaitis Putinas. Rugpjūtis. Jau nužvangėjo paskutiniai dalgiai ir pasišiaušė dirvose ražienos. Laukuose erdvu. Ir man taip gera, kad esu čia vienas. Aš tyčia išėjau šį vakarą vėlai, kai prieblandos žara už tų kalvų išblėso. Ir įkvepiu giliai, lyg pat širdies, gaivinančią rugpjūčio vėsą. Man ši naktis seniai lauktoji šventė. Žvelgiu aukštinį dangų, juodą, gilų. Ten pirmąsyk taip skaičiai šviečia žvaigždės, o jau širdį seniai dienos aidai nutilo. Rugpjūčio naktį žvaigždės didelės ir skaidrios. Rugpjūčio naktį žvaigždės žemėn krinta. Jau suplieskė viena. Per visą dangų takas. Lik pat manęs auksiniam žiežirgom sušvilpta. Vidurnaktis. Lik kažkoks garsas toli nuaidėjo. Jau metas grįžti iš tos nakties. Vėsios, tylios. O žvaigždės dar ryškiau padangiai suspindėjo. Gal dar viena nukris? Ir aš nenoriu grįžti atgalios.